Hare Krishna. Hare Krishna. So, my name is Bhakti Čaitanja Svamio. I cannot speak Lithuanian. Sorry. I could do something in Russian, but I don't think it would be the right thing to do. Aš galėčiau šį vietą pasakyti rusiškai, bet nemanau, kad tai tinkama vieta ir laikas. So bear with me, and I'll speak in English, and we'll have a translation. Taigi mes tiesiog versime iš anglų kalbos. Bear with me, how to say that? Būkit su manim. Okay, whatever. Yes, so first thing I wanted to say, I just wanted to address a couple of words to local people, our guests here. Taigi pirmiausiai norėčiau kreiptis ir pasakyti porą žodžių vietiniams žmonėms, vietiniams gyventojams. I don't know you personally. Aš dėja nepažįstu jūsų asmeniškai. But I wanted to, at this stage, I wanted to congratulate you. Bet norėčiau jūs pasveikinti šią progą. You are, we would say in England, in English, we would say, you are good sports. Angliškoje, anglų kalboje mes pasakytume, jeigu pažodžiui, tai nesiryžtų išversti. You're good sports. Sports, bet nežinau, ar šiuo atveju verstųsi kaip sportininkai. This is very English. Tai labai specifinis angliškas išsireiškimas. It's like village English. Tiesiog kaip kaimo anglų kalba. That you're sitting here through something which is completely foreign to you. Jūs sėdite čia stebite tai, kas jums yra visiškai neįprasta, svetima. And I must admit, I was a bit surprised by sort of the, what would you say, the forthrightness of the presentation so far. Ir tiesą pasakius, buvau labai nustebintas šio pristatymo teisingumu. So I wanted to say, well done. Norėčiau pasakyti, puikiai pasistengta, puikiai padaryta. Ačiū labai. It's one of the few things I can say in Lithuanian. Vienas iš nedaugelio dalykų, kuriuos lietuviškai galiu pasakyti. Some of you speak English. Ir jeigu suprantate arba kalbate angliškai. Angliškai? No. Okay. Yeah, problem. All right, so let us just continue with things by reading a verse from our main scripture. Taigi mes tęsime programą ir perskaitysime posmą iš mūsų pagrindinio šventraščio. Yeah, this is now, our main scripture is called Bhagavad Gita. Ir šis šventraštis vadinasi Bhagavad Gita. Bhagavad Gita translates into English as the Song of God. Ir šį pavadinimą būtų galima išversti kaip Dievo giesmė. So I'll just read, well, to start off with, I'll read one verse from near the beginning of Bhagavad Gita. Taigi pradžiai perskaitysiu vieną posmą, kuris yra netoli pradžios Bhagavad Gitos. It is chapter 2, Tai yra antros skyriaus, which is titled Contents of the Gita Summarized. Kuris vadinasi Gitos santrauka turinio. And we'll read verse 13. Ir perskaitysime 13 posmą. So it's the original text is in Sanskrit. Originalus tekstas yra sanskrito kalboje. Very, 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 very ancient language. Labai sena kalba. Grammatically, it has similarities to Lithuanian. Ir gramatiškai turi panašumų lietuvių kalba. So, okay, here we go. Dehinosmin yata dehe komaram yovanam jara
tata dehantara praptiya dhiras tatra na muyati, which means as the embodied soul continuously passes in this body from boyhood to youth to old age, the soul similarly passes into another body at death. A sober person is not bewildered by such a change. Ir vertimas būtų toks. Kaip įkūnytoji siela, būdama dar šiame kūne, visą laiką keliauja iš vaikystės į jaunystę ir senatvę, taip ir po mirties ji pereina į naują kūną. Tokie kitimai sveikai protaujančio žmogaus neklaidina. So let's try and say a few words about this. Taigi, porą žodžių pasakysime apie tai. First of all, just a couple of little prayers. Pradžiai porą maldų. Namah Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shri Bhakti Čaitanja Svamio Namaste Saraswati Devi Govardhano Prachare Nirvishesha Shunavadi Vastyajade Shatare Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivas Adi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vanchakalpatarubhyascha kripa sindhu kevasha patidanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. So this is a verse then from right at the beginning of Bhagavad Gita. Posmas yra praktiškai pradžios Bhagavad Gitos. It is spoken by Krishna himself. Ir jį pasakė pats Krishna. And Krishna in our tradition is taken to be an incarnation or appearance of God. Taigi mūsų tradicijoje Krishna yra Dievo inkarnacija arba įsikūnimas. And Bhagavad Gita is like his basic book of instruction. Ir Bhagavad Gita yra tarsi knyga jo pačių pagrindinių mokymų. And it's interesting how Krishna begins Bhagavad Gita. Ir labai įdomu, kaip Krishna pradeda Bhagavad Gita. He first of all, he does not begin by talking about God and who is God and what is God. Jis nepradeda nuo kalbos apie tai, kas yra Dievas, koks yra Dievas. And he begins by talking about us. O jis pradeda nuo kalbos apie mus. And what are we and who are we, what is really our nature. Kas mes tokie esam, kokia yra mūsų tikroji prigimtis. It's a very good place to begin, actually. Ir iš tikrųjų tai labai gera tema pradžiai. In the sense that, of course, it is leading us to the point of that we should approach God. Ir be abejo, tai veda prie to, kad mes turėtume atsisukti Dievą. But before we can really approach God in very real ways or very like meaningful, substantial ways, Bet prieš tai, kaip mes galėtume atsisukti ar priartėti prie Dievo tikrų, realių būdų, we need to approach him from the proper platform. mes turėtume pradėti nuo to, kad teisingai savo padėtį suprasti. In terms of who we really are and what we really are. Ir suvokti, kas mes iš tikro esame. And not from the platform of thinking that I am someone or something which I really am not. Ir negalvoti, kad aš esu kažkas, ko iš tikro nesu.
This might sound a little complicated, Gali skambėti šiek tiek sudėtingai, but actually it's a very, very important point. bet iš tikrųjų tai yra labai svarbus dalykas. When people approach God, generally they approach God, at least in many, many cases, with some requests. Ir dažniausiai, kai žmonės kreipiasi į Dievą, tai dažniausiai tai būna su kažkokia tai prašymu. Help me in this way and give me this, give me that. Padėk man su šituo, duok man tą ar aną. But if we don't really understand, if we think we are something which we are not, then when we appeal to God to help us, then it's a confused type of condition. Ir jeigu mes įsivaizduojame esą tai, kas iš tikrųjų mes nesame, tai kai kreipiamės į Dievą, tai gaunasi šiek tiek tokia maišatis. That God, you must help me in this way. Ir kad Dieve, tu turi man padėti būtent taip. In terms of what I think I am. Ir iš tos pozicijos, kaip aš suprantu, kas aš toks esu, But I am something else. bet iš tikrųjų aš esu kažkas kitas. Yeah. And the things I may be requesting for help may be irrelevant to me. Ir dalykai, kuriuo aš prašau pagalbos, Dievo iš tikrųjų gali pasirodyti realybėje visai mums nereikalingi. Because I have a different nature. I'm really quite different from what I am thinking I am at this point. Nes iš tikrųjų mano prigimtis yra stipriai kitokia nuo to, kaip aš dabar save įsivaizduoju. So Krishna here is addressing this point or introducing this idea. Taigi Krishna pradeda nuo šios temos, jisai pristato šią mintį. He is talking about the soul. Ir jis kalba apie sielą. And when we talk about, at least in terms of Bhagavad Gita, the Vedic scriptures, when we talk about the soul, what we are talking about is us, the real eternal us. Ir kai mes kalbame apie sielą iš vedinių šventraščių Bhagavad Gitos pozicijų, tai mes kalbame apie tai, kas iš tikro esu aš, tikroji mano esmė. In other words, you could say, well, you're probably aware in different traditions, popular traditions, the idea is there that I have a soul. Ir galbūt kai kuriuose tradicijose sakoma, kad aš turiu sielą. But this perspective is a little different. Bet šis požiūrių taškas yra kitoks. The perspective is I am the soul. Ir šis požiūris yra, kad aš esu siela. The soul is not a possession like, I have a hand, I have a book, and I have a microphone, and I have a soul, and I have clothes. These are different things I have. Ir tai nėra tas pats, kaip aš sakyčiau, aš turiu ranką, knygą, mikrofoną ir turiu sielą. Tai visiškai skirtingi dalykai. Yeah, so this is a different idea. And it's a very important sort of difference that I am the soul which is within this body. Ir svarbu, kad suvokti, kad aš esu siela, kuri yra šiame kūne. And me, as a soul, I have a very different nature from the nature of this body. Ir aš kaip siela, mano kaip sielos prigimtis labai skiriasi nuo šio kūno, kuriame esu prigimties. When Krishna describes the soul in Bhagavad Gita, he makes it very clear. The soul is an eternal spiritual person. Taigi, kai Krishna apibūdina Bhagavad Gita sielą, jis sako, kad siela tai yra amžina dvasinė asmenybė. And an eternal conscious person. Ir amžinas sąmoningas asmuo. This body, of course, we all know very well, we should know, this body is not eternal.
Ir mes puikiai žinome, bent jau turėtume žinoti, kad šitas kūnas nėra amžinas. Yeah. Some of us here are young. Kai kurie čia iš mūsų esame jauni. Means the body is young. Tai reiškia, kad kūnas yra jaunas. Some of us are old. Kai kurie seni. Often I look, when I'm addressing audiences, I look around. Ir dažnai, kai kalbu su auditorija, aš apsidairau, žiūriu. And often I see I am the oldest person. Ir dažniausiai matau, kad aš esu seniausias. Not today. Bet ne šiandien. But I'm one of the oldest person. Nes nesu šiandien seniausias. In terms of, esu vienas iš seniausių. In terms of the physical body. Bet tai yra iš fizinio kūno taško. And, you know, life being what it is, I expect that after some years, whatever it may be, but it won't be very long, this body is going to die. Ir būkime realistai, gyvenimas toks yra, kad po kelių kažkiek tai metų šitas kūnas turės numirti. And then when the body's died, you know, in some traditions they bury the body. O kai kūnas numiršta, kai kuriuose tradicijose žmonės tą kūną užkasa. And in some traditions they burn the body. Kai kuriuose tradicijose sudegina kūną. And in some traditions they just throw the body away. O kai kuriuose tiesiog išmeta. Because when the body is dead, well, we would say, Bhagavad Gita would say, when the body is dead, that the eternal, conscious, spiritual person has left the body. Ir pagal Bhagavad Gita mes sakome, kad kai kūnas miršta, kad amžina dvasinė asmenybė paliko kūną. And the body is still there. Ir kūnas vis dar tebėra toje pačioje vietoje. The arms, the legs, rankos, kojos. The heart is still there, the brain. Širdis tebėra ir smegenys tebėra ten pat. All these things are still there, but now the body has become just inanimate. Ir nors viskas yra savo vietose, bet kūnas pasidarė nebejudrus, jis nebejuda. That the life, the consciousness that was being exhibited by the body, it has gone. Ir tie kūno požymiai, gyvybės požymiai, jie tiesiog dingo. So here Krishna is expressing this point in an interesting way. Ir čia Krishna šitą mintį atskleidžia labai įdomiai. That, well, just read the translation again of the verse. Dar kartą vertimas. Kaip įkūnytoji siela, būdama dar šiame kūne, visą laiką keliauja iš vaikystės į jaunystę ir senatvę, taip ir po mirties jį pereina į naują kūną. Tokie kitimai sveikai protaujančio žmogaus neklaidina. Yeah. So, at least all of us here who are adults, we have been through our childhood. Ir bent jau tie iš mūsų, kurie yra suaugę, mes visi prisimenam, kad buvom kadaise vaikai. We've been through our youth. Ir buvom jaunuoliai. We've been through, you know, the 20s, we've been through our 30s. Ir buvo 20 metų ir 30 metų. Maybe we've been through our 50s. Ir gal net 50 jau buvo. Maybe, like me, we are in our 60s. Ir galbūt kaip aš, jau per 60. How old's Maharaj now? Maharajui 80. 80? So now, the thing is that obviously our bodies have changed dramatically from our birth to this point. Taigi akivaizdu, kad mūsų kūnai labai stipriai keitėsi nuo gimimo iki mūsų dabartinio. When we were young, we had little bodies. Kai buvom jauni, mes turėjom mažus kūnus. We had little minds too. Ir mažus protelius turėjom. Yeah. Now we're older,
our minds are very different. Ir dabar, kai mes vyresni, mūsų protas visai kitoks yra. Our emotions are very different. Ir emocijos mūsų visai kitokios. But still we know I am the same person. Bet vis tiek mes žinome, kad aš esu tas pats asmuo. You know, I was just maybe a year or maybe 2 years ago, I was sitting in an airplane. Ir maždaug prieš metus ar du aš sėdėjau lėktuve. In the row in front of me was a young mother with her little son. O eilėje prieš mane sėdėjo motina su savo mažu sūnum. Maybe the son was 3 years old or something. Jam buvo gal kokie 3 metai ir panašiai. And the son's looking out the window. Ir sūnus žiūri per langą. And there's another plane just next to us. O šalia matosi skrenda kitas lėktuvas. And the boy turned to his mother. Ir sūnus atsisuko į savo mamą. The other plane, it was a red plane. O kitas lėktuvas buvo raudonos spalvos. We were in a white plane. O mūsų lėktuvas buvo baltas. So the little boy said, "Mama, I want to go in the red plane." Ir berniukas pasakė, mama, aš noriu į tą raudoną lėktuvą. And Mama said, "It's okay, don't worry about it." Mama pasakė, nesijaudink dėl to. But the little boy said, "Mama, I want to go in the red plane." Bet berniukas vėl sako, mama, aš noriu į tą raudoną lėktuvą. And Mama said, "Next time, it's okay." Mama sako, kitą kartą gerai. And little boy said, "Mama, I want to go in the red plane." Ir berniukas sako, mama, aš noriu tą raudoną lėktuvą. And it became a traumatic situation, actually. Ir tai buvo tokia gana traumuojanti situacija. The little boy was just lost control of himself. Ir jisai tiesiog puolė isteriją. We would not do that. Mes to nedarytume? Would we? Ar darytume? So our bodies have changed as we have aged. Our minds, our emotions have changed. Taigi mūsų kūnai pasikeitė su metais ir mūsų protai ir mūsų emocijos pasikeitė. But we know I'm still the same person. Bet mes žinome, kad aš vis dar esu tas pats asmuo. Yeah. So the body, the mind, the emotions like this, they're different features of the person, but the essential person is within these things, sort of surrounded by these things. Taigi kūnas, protas, emocijos yra tarsi atributai, požymiai, savybės šito asmens, bet pats tas asmuo, jisai yra tarsi apsuptas viso to, jisai yra giliai viduje. And the basic idea is this, that the body is taken to be something like a vehicle. Ir pagrindinė mintis yra ta, kad kūnas yra prilyginamas tarsi automobiliui. And the soul or the eternal conscious person is something like the driver of the vehicle. O siela, amžinoji, sąmoninga būtybė, asmenybė yra tarsi vairuotojas toje mašinoje. And we all know that a vehicle without a driver is basically useless. Ir mes visi žinome, kad automobilis be vairuotojo praktiškai kaip ir nėra iš jo naudos didelės. You know, a vehicle is moving down the road, is turning this way, and then it's stopping, and then it's continuing on. Automobilis važiuoja keliu, pasuka į vieną pusę, kitą sustoja, toliau važiuoja. And it's the driver. It's not that the vehicle is itself doing these things. Ir automobilis ne pats tai daro, tai vairuotojas. It's the driver. Tai vairuotojas. It's the driver. Yeah, it's the driver. Is sort of manipulating the vehicle, and then the vehicle is acting in apparently intelligent ways.
Tai vairuotojas, jisai manipuliuoja automobiliu ir tas automobilis iš šono pažiūrėjus atrodo, kad jisai atlieka protingus veiksmus kažkokius. The vehicle doesn't have that capacity to just do all these things itself. Bet automobilis neturi sugebėjimų tai pats atlikti. So this is an interesting example, quite a useful example to help us understand the relationship between the soul or the person and the body or the vehicle. Tai yra labai geras ir įdomus palyginimas, kad suprasti santykį tarp sielos ir kūno, kaip tarp vairuotojo ir automobilio. In some cases, well, look at our bodies. Some have young, strong bodies. Taigi, pažiūrėkime mūsų kūnus. Kai kurie turime jaunus, stiprius kūnus. You know, like a sports car. Kaip sportinis automobilis. Some of us have old, broken down bodies. Kai kurie turime senus jau aplūžusius kūnus. Like some antique. Kaip kokia antikvarinė mašina. Yeah. But the driver is quite distinct from the vehicle. Bet vairuotojas yra labai skirtingas dalykas. And the needs of the driver are quite different from the needs of the vehicle. Ir vairuotojo poreikiai gana stipriai skiriasi nuo automobilio poreikio. Like the vehicle needs to be filled up with petrol. Taigi automobiliui reikia laikas nuo laiko įpilti degalų. Fill it up. 25 liters of what? 98? Do they use 98 here? Yeah? 95? Okay. 25 liters of 95 petrol. Tarkim, įpilkime 25 litrus benzino, 95, 98. Your vehicle needs that. Ir jūsų automobiliui šito reikia. But if you start thinking that the needs of the vehicle, they're my needs. Bet jeigu pradėsite galvoti, kad automobilio poreikiai yra mano poreikiai, then after you fill up the vehicle with 25 liters, tai pripylę 25 litrus, then you'd open up your mouth. Jūs įsižiotumėt? Fill me up with 25 liters of 95. Pripilkite ir mane. Ir man įpilkite 25 litrus 95. But that would be a very serious problem. Tai būtų rimta problema. Yeah, I think you'd probably die, I'm sure. Ir jūs greičiausiai numirtumėt. So the needs, Krishna, one of the points Krishna is bringing out here, is that our nature as eternal persons is different from the nature of the body, the vehicle we're using, and we have to be able to make this distinction. Taigi Krishna čia pateikia labai svarbią mintį, kad mūsų kaip sielos prigimtis labai skiriasi nuo mūsų kūno prigimties. Yes, if we don't make this distinction, we're in a very confused state. Ir jeigu mes nesuvoksime šito skirtumo, mes būsime labai sumišę. So, at least according to what Krishna says here in Bhagavad Gita, when people pray to God that for things like food, things like health, these types of things, which so many people pray for, then they're thinking, I need this. But actually you don't, because you're an eternal person. Taigi Krishna sako, kad kai dauguma žmonių meldžiasi Dievui ir prašo sveikatos, maisto, tai iš tikrųjų nėra, tai yra kūno poreikiai, tai nėra amžinosios sielos poreikiai, jai to nereikia. We have needs, but they're different types of needs. Mes turime poreikius, bet jie yra kitokie šiek tiek. We have eternal spiritual needs. Mes turim amžinus dvasinius poreikius. Actually, ultimately, what we need
is to go to an eternal place where life is eternal. Ir ko mums iš tikrųjų reikia, tai grįžti į amžiną vietą, kur gyvenimas yra amžinas. Because that is the natural type of environment for us as souls, as eternal persons. Nes mums kaip sieloms, amžinoms asmenybėms tai yra būtent natūrali terpė, natūrali aplinka. And this world we're in now, it doesn't really offer that. O pasaulis, kuriame mes dabar esame, iš tikrųjų to negali pasiūlyti. Everything here is temporary, not just our bodies. Ir absoliučiai viskas čia yra laikina, ne tik mūsų kūnai. Ultimately, the whole material creation is temporary. Ir galų gale net ir visa materiali kūrinyje yra laikina. So in that sense, this world is not really our natural home. Taigi, šiuo požiūriu šitas pasaulis, materialus pasaulis nėra mūsų tikrieji namai. Yes, so an intelligent person who understands these points will understand that I should really not be striving so much just for worldly comforts and all these types of material facilities. Ir protingas žmogus supratęs šitą turėtų prieiti išvados, kad nebūtina stengtis taip daug dėti tiek pastangų dėl šių materialių komforto ir facilities. Sąlygų. We should be striving to achieve some spiritual goal, to go to a place which is really natural for me as a spiritual person. Ir mes turėtume siekti sugrįžti į tą dvasinę aplinką, kur yra mūsų namai, kur mes jaustumėmės gerai. But generally, when people approach God, they're approaching God for worldly things. Bet dėja, dažniausiai žmonės, kai kreipiasi į Dievą, jie prašo pasaulietiškų materialių dalykų. You know, in the Christian tradition, there's the famous prayer, "Give us this day our daily bread." Krikščioniškai tradicija yra ta labai žinoma visiems malda, duokit daug duonos kasdieninės. Of course, that can be interpreted in different ways. Aišku, gali būti interpretuojama įvairiai. But if we just take it on face value, literally, bet jeigu mes ją pažiūrėsime, pažodžiui suprasime, it's a prayer for bread. Tai yra malda duonos. Our bodies need bread, of course, to live. Mūsų kūnams reikia duonos, taip, kad išgyventum. Dajcie mnie chleb, пожалуйста. Если возможно, черный хлеб с маслом. Anyway, I will not speak Russian, that's all right. Of course, it can be interpreted in different ways, in more spiritual ways. Aišku, galima tą maldą interpretuoti ir labiau dvasiškų būdų. But again, if we just take it on face value, it's an appeal for food and of people who do pray to God for something. Many people pray to God for food. Taip, bet jeigu mes suprasime tai pažodžiui ir žmonės, kurie meldžiasi tokiu būdu, jie prašo maisto. But food is relevant for the material body. Bet maistas yra svarbus materialiam kūnui. The soul is eternal and doesn't even really need food. Bet sielai, jinai yra amžina, netgi nereikia maisto. And on the eternal platform we have eternal activities. O amžinoj plotmėj mes turim kažkokius savo amžinus užsiėmimus, veiklas. People in this world are very busy all day, every day. Šiame pasaulyje žmonės labai užsiėmę yra kiekvieną dieną, visą dieną. Most people work hard. Dauguma žmonių sunkiai dirba. To get money. Kad gauti pinigų. To buy food. Kad nusipirkti maistą. To maintain a house. Kad išlaikyti namą. And so on and so forth. Ir taip toliau. Yeah, means for the body.
Tai viskas yra kūnui skirta. So rather we should try and direct our lives more in a spiritual direction and try to uncover that spiritual nature which is there within us. Bet mes turėtume stengtis pasukti savo gyvenimą daugiau dvasinę kryptimį, kad atrasti tą amžiną dvasinę sielą, kuri mes esame. And, if we think about it, we'll see how life in this world, the way people see life in this world, it is very mistaken. Ir jeigu pažiūrėtume į tai iš arčiau, pamatytume, kad daugelio žmonių požiūris į šį pasaulį, kaip viskas čia vyksta, yra gana klaidingas. Many people think, I want lots of money. Daugybė žmonių galvoja, aš noriu daug pinigų. Lots of money. Daug pinigų. And when I get lots of money, then I'll get lots of happiness. Ir kai aš turėsiu daug pinigų, aš tada gausiu daug laimės. This is a very common idea in many people's minds. Ir tai labai populiari idėja daugelių žmonių. Something like, the principle is something like, the more money I get, the more happy I will be. Ir principas maždaug toks yra, kuo daugiau pinigų aš turėsiu, tuo laimingesnis būsiu. Many people think like this. Daugybė žmonių taip galvoja. And if I don't have much money, I won't have happiness. O jeigu aš neturėsiu pinigų, aš nebūsiu laimingas. But this is really a misconception. Bet tai yra labai klaidingas suvokimas. There are some people in this world who have really lots of money. Ir yra šiame pasaulyje žmonių, kurie turi labai daug pinigų. No, you've heard of people like Bill Gates. Girdėjau apie tokius žmonės kaip Billas Gatesas. Yes, Bill Gates. I don't know. Maybe he has $60 billion. Nes galbūt turi kažkur apie $6 milijardus. I think that is more money than all of us put together. Tai daugiau pinigų negu visi mes kartu sudėjus. Was that right? Was that correct? Okay. Yeah. So maybe that's more money than all the people in, what's the name of the village? Payaslis. Maybe that's more money than all the people in Payaslis have. Ir tai galbūt yra daugiau pinigų negu visi Pajaslio gyventojai kartu sudėjus turi. What do you think? Maybe. Are you rich? Ar jūs turtinga? Me too. Aš jau. So we're talking about Bill Gates. Taigi mes kalbame apie Billą Gatesą. Is Bill Gates happier than all the people of Payaslis put together? Taigi, ar Billas Gatesas yra laimingesnis negu visi Pajaslio žmonės kartu sudėjus? That's an interesting practical question. Tai labai įdomus praktinis klausimas. I don't think he is. Aš nemanau, kad jis yra laimingesnis. I don't think he is any happier than one person in Payaslis. Ir aš netgi nemanau, kad jis yra daug laimingesnis negu vienas žmogus iš Pajaslio. Because it is not true that the more money you get, the more happiness you get. Nes tai tiesiog yra netiesa, kad kuo daugiau pinigų jūs turite, tuo laimingesnis esate. This is actually fiction. Ir tai yra prasimanymas. But many people, they think like that. Many people, they think like that. Bet daugybė žmonių taip galvoja. So many people. Yeah. If that were true, we could give you an example. Ir jeigu tai būtų iš tikrųjų tiesa, mes duosim pavyzdį.
if I'm a poor man, I have 2 slices of bread. Tarkim, aš esu vargšas ir turiu 2 riekeles duonos. Anyway, 2 slices of bread. You or someone, you are a rich person. O tarkim, jūs esate turtinga. You have 2,000 slices of bread. Jūs turite 2000 duonos riekių. So, I eat my 2 slices, you eat your 2,000 slices. Aš suvalgau savo 2 riekeles, jūs suvalgote savo 2000. Are you going to feel better that, after eating that? Ar jūs daug geriau jausitės suvalgę tai? Better than me? Geriau už mane? I think if you eat 2,000 slices of bread, I think you'll feel sick or dead. Greičiausiai jūs susirgtumėt arba net numirtumėt. Yes. But still, people are very convinced that my happiness is more or less proportionate to the amount of money I have or just the material facilities I have. Tačiau žmonės vis tik galvoja, kad jų laimė yra proporcingai priklausoma pinigų kiekio ar materialių sąlygų, materialaus gerbūvio, kurį jie turi. But actually, it is not a fact. Bet tai nėra faktas. Yeah. And some poor person may be happier than a very rich person. Ir vargšas gali būti daug laimingesnis negu turtuolis. Yes. So, there are many examples of that type to illustrate the what is wrong with material life. Taigi yra daug pavyzdžių, kuris galima iliustruoti, kas yra negerai su materialiu gyvenimu. And even the practice of praying for material things from God. Ir netgi maldos praktika, prašant materialių dalykų iš Dievo. So the difference in one sense between Krishna consciousness and other processes of religion Taigi skirtumas tarp Krišnos sąmonės ir kitų religijos atmainų procesų is this the very clear conception that we are eternal spiritual persons. We have eternal spiritual needs, and these things we need to address in our lives. Taigi, Krišnos sąmonė yra labai svarbus suvokimas, kad mes esame dvasinės būtybės ir mes turime dvasinius poreikius, kuriuos mes turime tenkinti. So therefore Krishna consciousness is focusing on trying to reawaken that spiritual nature which is within, but is covered over at the moment because generally we're absorbed in the body and we're identifying with the body. Krišnos sąmonės praktikos tikslas yra pažadinti sielą, kuri dabar yra tarsi uždengta materialaus kūno ir dėl to, kad mes materialiam pasaulyje gyvenam, daug laiko leidžiam. So what is the spiritual nature we have? Taigi, kas yra ta dvasinė prigimtis mūsų? Yeah. The basic idea of the spiritual nature of the soul or the eternal person is that we are all eternal servants of God. Vienas iš pagrindinių dalykų apibūdinančių sielą, amžiną dvasinę sielą, tai kad mes esame amžini Dievo tarnai. And as such, we need to be engaged in activities of service to the Lord. Ir kadangi mes esame tokie, mes turime užsiimti dvasinę tarnystę Dievui. Of course, in this world, people are serving different masters. Ir šiame pasaulyje žmonės tarnauja įvairiems šeimininkams.
people are working, that means they're serving the boss. Žmonės dirba, reiškia, tarnauja savo bosui. And the boss is serving the workers by paying them money. O bosas, savininkas tarnauja savo darbininkams, išmokėdamas jiems pinigus. But generally, or in many cases, people are not so happy serving the boss at work. Beje, daugeliu atveju žmonės nesijaučia labai laimingi tarnaudami savo viršininkų bosui. You know, many people who work, they tell me that they cannot wait till Friday afternoon comes. Ir daugelis dirbančių žmonių, kai su manim kalbasi, jie sako, kad jie tiesiog vos gali sulaukti, kol ateis penktadienis. Then I can stop working. Ir jie galės nustoti dirbti. Maybe not everyone, but many people. Galbūt ne visi, bet dauguma. No one is thinking, this is so nice. I just want to just carry on forever doing it. Ir darbe niekas turbūt negalvoja, tai yra taip nuostabu, aš tai norėčiau tęsti be galo amžinai. I want to work on the weekend. Aš dirbsiu visą savaitgalį. No holiday. Be išeiginių. And don't pay me. Ir nereikia man mokėti. I just want to serve like a servant. Aš tiesiog noriu tarnauti kaip tarnas. It is so nice. Tai yra taip nuostabu. Yeah. People don't feel like that. Žmonės dėja nesijaučia taip. Because serving the boss at work, well, the boss cannot really help you so much. Nes jūs tarnaujate savo bosui darbe, bet jis jums negali kažkaip daug padėti. Serving the government. Arba tarnaujate valstybiniai tarnybai. Paying taxes. Mokate mokesčius. Is that nice? Ar tai labai patinka visiems? You like to pay tax. Patinka mokėti mokesčius. To the wonderful government. Nuostabiai vyriausybei, valstybei. It's so nice. We want to pay more tax. Tai yra taip nuostabu, kad mes norime daugiau mokesčių mokėti. I don't think so. Nemanau. Rather, people think, why do we have to pay tax? They often think, why do I have to pay tax to this useless government? Realybėje žmonės dažniau galvoja, kodėl aš turiu mokėti mokesčių šiai valstybei, iš kurios jokios naudos. So the government is another master that we're serving, but generally people are not so happy serving the government. Taigi, valstybė, vyriausybė yra vienas iš šeimininkų, kurie mes tarnaujame, bet žmonės dažniausiai nesijaučia labai laimingi tarnaudami. So when we're serving these material masters who cannot really help us in terms of our real deeper needs. Ir kai mes tarnaujame šiems materialiems šeimininkams, kurie negali mums pagelbėti su mūsų dvasiniais poreikiais. Then we don't become really satisfied. Ir mes nesame patenkinti. Because that serving propensity that we have, it should be directed to God. Ir šitas polinkis tarnauti, kurį mes visi turime, jis turėtų būti nukreiptas į Dievą. And then when it is directed like that and you're nicely engaged in the service of the Lord, then you become very satisfied. Ir jeigu jūs tarnaujate Dievui ir darote tai teisingai, jūs tampate labai patenkinti. Like take Bhakti Čaitanja Maharaj. Kaip pavyzdžiui, Bhakti Čaitanja Maharaj'as. I think you all know him. Manau, kad visi jį pažįstate. He's a local man. Jisai vietinis. Mesničelovek from Paislis, right? Paislis? Paislis. He's from here. How many years have you lived here? Kiek metų iš čia gyvenate? 4 years. 4.5. 4.5 years. He's part of the scene here. Jis čia kaip jau vietinio landšafto dalis. He's only engaged in serving the Lord. Jis užimtas vien tarnystę viešpačiui. He's very happy. Ir jis labai laimingas.
for many years, many like 40 years or something. Or Jis jau 40 metų tai daro. 36 years without any pay. Be jokio atlyginimo. And very happy. Ir labai laimingas. Yeah. So this is a practical experience that anyone can have, very clear experience. Tai yra labai aiškus, apčiuopiamas praktinis patyrimas, kurį kiekvienas gali gauti. That when we engage in service to the Lord, we become very happy, even if materially our situation, we're not so wealthy or living so comfortably. Taigi, tarnaudami viešpačiui mes tampame labai laimingi, net jeigu materialia prasme mes galime nebūti nei labai turtingi, nei sveiki. And in terms of serving the Lord, first, according to Krishna and Bhagavad Gita, the first activity is to chant the names of the Lord. Ir kaip Krishna mums rekomenduoja, pirmas būdas tarnystės tai yra kartoti jo šventus vardus. In Sanskrit, we particularly chant the Hare Krishna mantra. Sanskritu mes kartojame Hare Krishna mantrą. Hare Krishna, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Personally, I've been doing that now for 45 years. Aš asmeniškai tai darau jau 45 metus. And it's great. Ir tai nuostabu. In fact, it gets better all the time. Ir tai vis gerėja ir gerėja. Sometimes people ask me, how can you chant Hare Krishna, every day for a couple of hours, and how can you continue? Kartais žmonės mane klausia, kaip jūs galite kartoti Hare Krishna kiekvieną dieną po bent jau 2 valandas, kaip jūs galite tai tęsti? Don't you want to change the mantra? Ar nesinori pakeisti mantros? But it's different, because it's spiritual, it's different from material sound. Bet šitas garsas skiriasi nuo materialaus garso todėl, kad jis yra dvasinis. Material sound like material music. You get tired of it after a little while, and you got to have something different. Materialus garsas, tarkim, kaip muzika materiali, po kiek laiko paklausai jūs pavargstate ir norite kažko kito. Who's a popular Lithuanian singer, musician? Kokį vardintume populiarų lietuvišką muzikantą, dainininką? Edgaras Lubys. Edgaras Lubys. She seems to know. I couldn't tell you. But what? Anturis Lubys. Edgaras. Koks yra dvasinis vardas? Oh, he's a devotee. No, but who's just... What? Mamatas. Mamontovas. No, he's old. I knew him. But you can't... you can't listen to a song of Mamatas, yeah? For too long. Jūs negalėtumėt labai ilgai klausyti Mamontovo dainos. You get tired of it. Pavargtumėt nuo jos. But Hare Krishna has been top of the transcendental hit parade for thousands of years. Bet Hare Krishna mantra yra, tai 1000 metų yra transcendentinių hit paradų top pirmoje vietoje. Because it's spiritual sound. Nes tai yra dvasinis garsas. You can keep hearing it. And you don't get tired of it. Jūs galite jo klausyti, be perstojo ir nepavargti. Because it has a spiritual effect on you. Nes tai turi dvasinį poveikį. It arouses your eternal nature within. Tai žadina jūsų dvasinę prigimtį jumyse. So these are some ideas about Krishna consciousness. Tai yra pagrindinės kelios mintis apie Krishna sąmonę. And again to all of you local folks, thank you so much. Ir dar kartą labai dėkojam vietiniams, kurie atėjo šiandien. Pačiu labai, viskas gerai. And I really think you're good sports. Aš manau, kad jūs esat, vėlgi panaudojot anglišką išsireiškimą,
geri žmonės. I think you're very tolerant. Ir labai tolerantiški. Yeah, to sit through this whole foreign culture. Ir labai, What are they doing? labai kantrus, kad išsėdėjot visą šitą laiką galvodami, ką jie čia veikia. But they told me the people from, what's it again? Paisvys have many good qualities. Bet man sakė, kad Paislio žmonės turi daug gerų savybių. That's true. They told me that. Many spiritual qualities. Daug dvasinių brožų savybių. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki. Okay, thank you for listening very patiently. Ačiū, kad taip kantriai klausėte.